Sveiki visi rankdarbių mylėtai, čia Jurgita sveikinasi iš Žbalos tolimosios, tai yra Amerikos, jeigu pirmas įkį užsukot pas mane. Ir ką, jeigu nežiūrėjote niekad mano video, sveiki atvykę, jeigu toliau žiūrite, ačiū, kad atvykote pasižiūrėti, ką aš nuveikiau per gegužės mėnesį. Tai čia bus mano ataskaita. Tai jeigu buvot matę ar Facebook'o grupėse žiūrėjote, aš dalyvavau vėl, kaip ir praeitais metais ar užpraeitais, angliškos Stitchmania grupės tokiam reikaliukė, Stitchmania vadinasi. Ir tai ką, pavyzdžiui, aš anksčiau buvau pradėjusi daryti praeitais metais per gegužės mėnesį, aš tuos pačius darbelius toliau dariau, ką buvau užbaigusi prieš tai, aš kažką naujo pradėjau. Ir taip aš, mano planas buvo daryti visą mėnesį. Ir kiekvienas darbelis maždaug 2 dienas, kad buvau davusi kiekvienam iš jų, tai gautusi kaip ir maždaug apie 15, taip. Bet buvau sugalvojusi dar daugiau pradėti, nes visų metų eigoje aš turėjau visą sąrašą, kur norėjau pradėti kiek. Ir pasistengiau gegužės mėnesį daugumą to pradėti. Tai susirašiau viską, ką pradėjau, nes tikrai buvo nemažai tų darbelių. Na ką, ir pradėsim nuo naujokų, kaip sakant, gegužės mėnesį iš vis. Ir mėno buvo labai užimtas šiaip gyvenime. Ir turėjom, ką turėjau, kai vadinasi pram, kai eina į šokius, ten pasipošė, visi ten panos eina, manikiūrus daro, šukuosinas daro, išleistuvės, kaip sakant, gaunasi. Turėjau šitą, buvo sūnaus baigiamasis koncertas, buvo 2 vaikai baigė mokyklas skirtingas, buvo sūnus pradėjo darbą vienas, keliavom į zoologijos sodą, nes mokslo metų pabaigoje visą laiką vyksta visokiausios kelionės baigiamosios, tokie neturistiniai vadinamieji. Tai aš vykau į zoologijos sodą su dukra. Vienu žodžiu, buvo pilna visko per visą mėnesį, bet tikrai nemažai, man atrodo, suvinėjau ir pamatysit. Na ką, pradedam. Tai pirmas būtų tai Hands on Design, Kathy Haberman. Yra vadinasi Stitching by the Sea, siuvinėjimą prie jūros. Tai čia toks darbelis ir galima tuos atskirai nusipirkti tokius kaip ir įkišamos adatėlės, galima skaičiavimai daryti. Ir medžiagą aš truputį kitokią pasiėmiau, bet siuvinėjau kelias dienas ir palikau netgi rėmę atlaisvinti. Tai va čia taip gaunasi, matot, saulė čia man kiaurai šviečia. Tai tiek ėjusi ir kol kas visai faina. Siūlus naudojau, tai pagrindė ne DMC, o yra kaip ir Weeks Dye Works. Tai užtat ir matosi tokie pasikeitimai tuose žuvelėse, jeigu matote iš arčiau. Ir buvo fainai, tai palyginus greitai siuvinėjasi, labai fainai. Čia ant tokios lininės medžiagos yra truputėlį žalsvesnė, negu kaip šviečiasi jums dabar. Bet labai fanai tikrai suvinėjasi ir linksma buvo ir nemažai tikrai užbagiau palyginus. Tai ką aš darau, tai dabar aš darau šitą krepšelį vadinamai. Ir va šitie bus, čia matot, va šitas bus, o žuvytės tai jau kaip ir truputėlį matosi, kur bus apačioj. Tai jeigu nepakelsi krepšelį, nematysi žuvyčių. Bet vis tiek fainai, jeigu ir pakelsi, aš bent jau žinosiu. Tikrai linksmi tokie mažiukai gabaliukai. Tai čia buvo mano pirma pradžia. Toliau, antra pradžia buvo Dimensions. Kadangi aš Dimensions kojinę buvau pabaigusi kaip tik prieš praeitą mėnesį. Ir tai aš pradėjau šitą. Aš beje esu keliose atsiskaitimų grupėse Facebook'o lietuviškose. Ir vienas iš jų buvo Dimensions, tai pradėjau Milady Chateau. Tai žinomas tikrai jau daugumos ir gavau, aš jį laimėjau per eBay ir Amerikos buvo sudėtis vadinamoji. Tikrai palyginus šiandien daug buvo
siuvinėjimą kryžiukais, kiek žinau. Bent jau aš buvau pradėjusi čia viršūnė, tai pusiniais gavosi šitais ir parodysiu, ką aš padariau. Aš beje esu kaip tik dabar įstojusi į, kaip čia lietuviškai išsiverčia, stebuklingų siuvinėjimų ir literatūros mokyklą. Pačioj gegužės pabaigoje tai reikėjo visokiausius namų darbus daryti. Angliškai vadinasi School of Magical Stitches and Homework. Tai kažkiek reikia kryželių, būna užduotis specialius, pagal savaitę atskirai būna, kartai buvo išlindęs netgi taip, kai turėjai 24 ar valandas ar 2 dienas ir kažkiek visas kambarys tiesiog surinkti kažkiek tų kryžiukų siuvinėtų. Ir aš buvau paskirta į Slytherin, na, tą namą vadinamąjį. Ir visai fainai, nes mano pavardė yra iš Gluodenių. Gluodenų tai yra. Ir jie kaip ir ne visai gyvatės, bet gėri neša tokie ropliai. Tai vienas iš tų darbelių, namų darbų buvo šitas. Tai va, kiek padariau. Ir perlinksiu medžiagą, naudoju originalą. Kai buvo surinkta, net daugiau yra, kai buvo įdėta į rinkinį, aš buvau išplaus medžiagą, aš turėsiu atskirai turbūt video, gal tik tai angliškai, kai bandžiau žiūrėti, ar siūlai irgi neleidžia. Ir tai va, tai užtat medžiaga tokia truputėlė atrodo kitokia, bet dangaus gabaliukas, čia medžiai ir mums reikėjo po to siuvinėti 1000 kryželių žoliai, krūmams ar tenais geometriškai figūrai, tai aš dariau žolę. Ir kadangi visi buvo pusiniai, tai va tiek ir turėjau, ar 500 buvo, ar 1000, jau net nepamenu. Tai va, tai matosi jau čia netgi, kaip atrodys dvi moteris ir vežėjas. Va šitaip va, matot, moteris ir vežėjas sėdi karietoje. Tai jau netgi jų atvaizdas pasidai iš čia. Tai vien žodžiu taip, variau tiesiai ir nuvariau iki galo, kol man reikėjo, galėjau sustoti ir tada atsiskaičiau ir atidėjau šitą darbelį į šoną. Tikrai visai puikiai siuvinėjasi, tik aišku ten ženkliukai, tai yra pavyzdžiui E raidė, yra mėlynos spalvos, yra žalios spalvos ir man atrodo netgi raudonos, tai reikia labai tydžiai žiūrėti, aš pagal originalą schemą darau ir nekopijavau, nes kopijuojant vis tiek net tas būna ryškumas tų visų. Tai va, tai tiek padariau su Dimensions. Toliau buvo originalą dizainą, autorinės dizainas Serioginos, nežinau pirmo vardo, bet raždėstvinai vinok arba Christmas wreath ar kalėdinis vainikas. Tai va toks. Ir irgi naują visiškai pradėjau ir ant pasirinkau medžiagą, darau aišku viską su DMC, pasižiūrėjau, kur pats viduriukas būtų. Jisai nėra visiškai keturkampis, gaunasi truputėlį, dydis skiriasi į aukštį, truputėlį didesnis. Tai aš visai nedaug padariau ir atidėjau, nes vis tiek per stičmėnį tai nespėjo daug labai dažnai padaryti, bet man atrodo kažkiek tikrai jau, bent jau žinau, į kurią pusę eina. Tai man gavosi viduriukas maždaug palei va čia. Ir atsiskaičiavau ir pradėjau paukščiuką. Tai nuo paukščiuko galima va toliau tada varyti. Tikrai fainai, kad bent jau kas nuo atspausdintos spalvos ir originalios spalvos, kad atitinka, kas dažnai nebūna rinkiniuose, nes ten rinkiniuose nuotraukos būna dizainuose daug šviesesnės. Tai va, jokio beko nieko nedariau, bet jau čia buvo ir tų blendų maišytų, kaip mėgsta dizaineriai dažnai daryti. Ypač rusų. Tai va, linksma buvo siuvinėti. Čia turiu, aš nežinau, Evenwood, Eva vadinasi turbūt lietuviškai. Medžiaga pasirinkusi, tokia nedažyta, paprasta medžiagėlė.
Nes maniau, kad jeigu dar medžiagą pasirinksiu daug spalvotą, tai tikrai vaizdo tokio nebus. Kaip tenais norėjau, kad išryškėtų bent jau tas vainikas daugiau. Toliau imam. Tai čia dabar būtų, buvau nusipirkusi visą rinkinį iš vietinios, kai čia būna toks suvažiavimas, siuvinėtų ir taip toliau. Tai vadintasi, kaip čia, žirklių, laikiklio ir žirklių tokio pakabuko, čia, širdies sampleris. Pavyzdys toksai. Tai šitą tai visą ir pirkau rinkinį iš dizainerės. Tai nepabaigta mediena, tai galiu nusidažyti ar tik tai nusilaikuoti. Ir žirklėm šitokia vienoj pusėj skilė tik tai padaryta yra. Ir medžiaga, siūlai, viskas buvo įdėta į radatėlę. Tai va šitai bus. Čia pasirodo tas viršus yra užlenkiamas. Tai užtat siuvinėti reikės atvirkščiai negu visą šitą, kad užlenkus nebūtų iš viršioji pusė. Tai nuo tos dalies ir pradėjau. Lininė medžiaga buvo įdėta. Irgi ten kažkiek tai reikėjo išsiuvinėti. Ir siuvinėjau per vieną, aišku, kad spėtų. Ir va tiek va pabaigiau. Tai vien žodžiu, čia visas tas jau ilgis ir gaunasi. Jeigu taip apviniojus. Pažiūrėkit, kaip gaunasi maždaug. Vis tiek tenais po to reikia susiūti. Tai va taip ir eina. Tai palaukit, čia ne tas. Oi, ką čia aš rodau, visai ne tą dizainą. Palaukit. Na va, radau originalą tikrą. Ten iš kitos dizaino. Tai va, tai čia taip ir gaunasi. Pradėjau žodžius, stitcha along ir kažkas dar tenais baigėsi. Tai va. Pagal dizainą va šitos širdutės ir čia va matosi raidė S ir taip toliau. Tai tikrai nedaug padariau, bet va taip pagavosi. S raidė tik tai yra kryžiukais, o čia yra beku viskas surašyta. Stengiuosi raidės per daug nesujungti, kaip matot, kiek išėjo taip. Tai va, tai tiek padariau ant lino ir medžiaga buvo nepibaigta, tai aš visą laiką, kad ir mažas gabaliukas, aš visą laiką juos apsiūnu su paprasta medžiaga, ten tokius kaip ir zigzaginių ar kuo, kad niekad nebandytų irti. Tai va, tai čia va yra šitas rinkinys. Jį ėjo, kaip sakiau, va siūlai su keliom adatom, yra toksai, kur į vidų dėti. Šitam, kur mažiukam gabaliukui bus ir papildomai dar medžiagėlė ir instrukcijos atskirai. Tai va, tai čia tas būtų. Tai čia ketvirtas naujas pradėtukas. Penktas būtų plastikinės kanvos. Rinkinį buvau nusipirkusi. Tai yra Mary Maxim Dracula. Čia spalvos pasirodo, nėra tokios kaip nuotraukoje. Nežinau, ar čia taip originaliai buvo atspausdinta, ar nuo sėdėjimo ant lentynos, kaip sakant. Bet tikrai čia nebuvo tos spalvos ir čia gaunasi pilka iš tikrųjų spalva. Bet aš, kaip bandžiau, kaip yra karpiamas tai plastikinės kanvos, nes buvo ten grinai lapai plastikinės kanvos duoti, ir skaičiavimas ir kirpimas kanvos yra kitaip negu pas dizainą siuvinėjimas. Tai reikėjo vėl, kol prisiminiau, apsiprasti, ten labai gerai instrukcijos surašytos yra. Ir iškirpau keletą gabaliukų ir vieną jau buvau išsiuvinėjau ir ką siuvinėjau, tai būtų čia tas viršus. Ir va parodysiu, kaip gavosi. Tada, tai va šitaip va būtų mano Drakula. Ir čia tais, aišku, nesiuvinėjimo siūlais čia gaunasi. Siūlai yra jau sukarpyti, gabaliukai surišta buvo, tai reikėjo atsižiūrėti, kur kokios spalvos, išsiaiškinti. Bet va, čia va skylė irgi iškirpau, kur nuo sinaitės vienkartinės bus ištraukiamos iš tos dėžės. Tai va, žodžiu, visą tą juodą spalvą užbaigiau. Aplinkui bus tokia šviesesnė spalva, aišku,
galva tie visi yra, bus atskirai iškerpiami. Matote, va, kaip bus ir šikšnosparniai, viskas bus atskirai iškirpta ir šonai visi atskirai bus daryti ir po to sudėti kartu. Tai va, tai tiek gavosi su mano plastikinė kanva. Tai čia būtų mano numeris 5. Šeštas numeris buvo drakoniukas mano. Ir aš jį naudojau kelis kartus netgi toj mokykloj atsiskaitimams, nes ten yra papildomi kryžiukus, gali daryti kas ten 2 mėnesius. Pavyzdžiui, viena knyga skirta iš Harry Potterio. Ir yra, pavyzdžiui, sąrašas gegužės, birželio mėnesių 11 papildomai daiktų. Ir ten nebeleka gali suvenėti, o kažkas turi būti surišta su jų nurodymais. Tai aš pradėjau šitą ir dariau kelis kartus atsiskaitimą. Tai čia yra panos, turbūt žinomas pagalvėlės tokios, mano drakonas. Jau mano dukra nori pasisavinti, nors aš savo jį darausi, kadangi drakono metais gimusi esu. Nors ne šitas, bet mano yra ugninis drakonas, bet man labai patinka to turkio spalvos ir taip toliau. Ir yra liktai ant 11 išmiros medžiagos. Labai lengvai gaunasi suvinėjusiai, ypač vakarais. Aišku, medžiaga yra truputį stangresnė, bet spalvos tikrai nuostabios, grinai kaip gaunasi ant nuotraukos. Ir va kiek esu padariusi jau. Netgi galiu sulenkti savo magnetuką drakoną irgi buvau pasidėjusi. Ir reikėjo man skaičiuoti tuos kryželius. Specialiai tam nusipirkau, kur yra mezgėjams ant piršto užsidėti. Dabar gal vėliau ištrauksiu, parodysiu. Ir kiekvienas iki padarydavau kryžiuką ir paspausdavau, kad skaičiuoti galima. Tai va, tikrai labai lengvai gaunasi. Čia dar keletą baltų kryžiukų reikės išsivinėti šviesiai liktai. Va, pavyzdžiui, palyginus, tikrai grinai tip to spalvos gaunasi, kas man labai patinka, kad nenuliūdina. Ir suvinėjimą yra 4 siūlais ir labai linksma, labai faina, tikrai atsipalaidavimas geras yra. Ir negaliu sulaukti, kol iš dalies, kol pabaigsiu ir galėsiu naudoti kaip pagalvėlę, bet vis tiek bus gaila jau tada, kad pabaigiau. Užtat, man atrodo, daugumas mūsų ir turi nemažai tų pradėtukų, kurių dabar pas mane jau atsirado iš viso 30. Nes patinka ant to darbelio suvinėti ir norisi suvinėti, bet norisi tų pačių metų ir užbaigti kažką. Tai tokia va dilema gaunasi. Na, toliau, 7. Tai gaunasi, kadangi pradėjau, dabar nepamenu, kelintą dieną. Čia nebuvo kaip ir 25. Bet Dimensions negalėjau rasti už įkandamą kainą šitų ornamentų, bet jie yra gan žinomi. Aš buvau užsisakiusi iš Ami Shop tos Timeless Elegance, kaip čia nelaikinus, kaip skaitytųsi, elegancija. Amžina elegancija turbūt vadintųsi. Ir kiek studijavau instrukcijas ir kokie siūlai naudojami, tikrai nėra, kad tik tai paprasti kryželiai būtų ir viskas yra ir su vienu, ir su dviem siūlais. Ir yra maišyta, ir bus karoliukai, ir tie dadėti auksiniai siūlai ir taip toliau. Tai va, tai aš pasirinkau daryti tą patį pirmąjį. Tikrai medžiagos tai padaryta yra, kaip galėtum, atrodo, ir užlenkti ir nugarai padaryti, bet aš pasimatavau ir nukirpau vieno gabaliuką per pusę, pasiskaičiavau, kad man turi užtekti ant vieno ir padariau specialiai atskirai tokius rėmus, kur yra va, sukišti tokie ir va tiek va man gavosi. Nu nežinau, aš originalo nesu, čia padaryti taip, originalo nesu rankose laikiusi, mačiusi. Aišku, čia atspausdinta ant paprasto tokio popieriaus, tai irgi sunku pasakyti, bet žinau, nemažai turi rusaičių irgi yra juos suvinėję, tai galėsiu tada palyginti su originaliais. Ar tikrai spalvos taip atrodo, ar taip
eina, tai jau čia ir miksiukai buvo blendai ir taip toliau. Tai va, tai tai padariau, taip maždaug su tokiu išplaunamu tušinuku pasiryškinau, kur yra suėjimai, tais gabaliukais. Tai taip. Toliau kitas būtų Just Nan. Mano pats pirmasis toksai aštuonių miniatiūrinių, kaip reindeer gaunasi, tie, kur traukia senio šalčio karietą, tą vadiname, toksai kubikas. Tai va čia toks gaunasi, aš atskirai liktai turiu ir tą pelytę kalėdinę, bet čia grinai va tas kubikas gaunasi ir jie miniatiūriniai. Aš medžiagą įmėjau pagal nuotrauką, nes mano originaliai tokia atrodė per daug neriški spalva, tokia daugiau paprastesnės susiliejančios spalvos. Tai nusipirkau medžiagą grinai pagal tai ir parodysiu, va, kiek pabaigiau. Pasimatavau ir truputėlį medžiagos yra daugiau negu reikės, bet toks gabalas buvo likęs toj parduotuviai. Va ir tie gaunasi grinai. Šitas visas gabaliukas yra pabaigtas mano, išskyrus ten kampuose, tai bus tie karoliukai, kurie buvo įdėti į kartu su ne programa. Jezu, užstrigo žodis grinai. Schema. Buvo karoliukai visi sudėti schemą, tai va tiek, ir jau buvau pradėjusi truputėlį vieną į šoną, vieną į apačią. Tai bus dar vienas viršui, šonė ir dar papildomas bus apačioj. Užtat taip va ir atrodo medžiagos. Ir pagal tos, kaip reikėjo atbulinyti aš žingsneliu šon, visus aplinkoje apvaryti, tai pagal juos bus ir susiuvama gabaliukai šonuose ten tuose ir čia užlenkiamas. Tai va, tai tiek padariau. Ir šitą, man atrodo, aš buvau pradėjus kaip tik 25 dieną, tai kaip ir kalėdų tokio proga. Jeigu aš galiu, aš stengiuosi kažką naujo pradėti, kad tokia būtų daugiau įsimintinė diena, kaip sakant. 25 tai su kalėdom, 13 tai būtų su Halloween'u. Taip. Na ir keletą dar naujų pradėtukų, jeigu nepavargot. Tai vienas būtų Lukas rinkinys, etiudas su braškėmis, bet nežinau, ar čia tikrai braškės, ar čia yra tokios kaip ir žemogės. Ir tai šitas toksai, nieko medžiagos nekeičiau, galvojau keisti, nekeisti, bet nusprendžiau nekeisti. Ir pasimatavau patį viduriuką ir pradėjau. Taip. Tai va šitaip va ir gaunasi, medžiagaus nieko neploviau. Tai palyginus tikrai nedaug padariau. Čia jau matosi pilnai padaryta, išskyrus tos taškiukus, kur tokios kaip ir seklytės bus. Ir žalumos. Tai kažkiek tai man reikėjo ten iš E raidės suvinėti vienam namų darbui dalies. Tai ir variau šitą darbelį. Tai va taip, stengiausi iš eilės viską daryti. Ir kol pasibaigė, pavyzdžiui, ten siūlas ir tada jau galiu kitą imti kažką. Tai va tiek, kiek reikėjo, 500 ar 200 ten ir padariau. Ir atidėjau. Nes aš dar tą mėnesį prieš tai buvusius pradėtukus buvau toliau dirbusi. Na ir paskutinis naujokas buvo, pradėtukas mano, tai Riolio rinkinys. Ir jisai turbūt irgi yra matytas daugam, yra velykų kiaušinis, va toks. Ir niekad nesudariusi, kad būtų toksai apvadintas su karaliukais tais visais, ir kurie buvo įdėti. Aš esu siūlus, irgi reikėjo, kol atrinkau, nes pagal spalvų pavadinimus gavosi, tai keletą aš tiksliai nežinojau, ar tas būtų. Bet tai žiūrėjau pagal paveikslą, kaip atrodo, ar čia tas pagal dizainą. Ir liktai taip susirušiavau. Tai va, taip pagaunasi ir bus auksinis truputėlį, kaip ir biesas. Tai va, tiek tik tai spalvų yra. Ir va, šitam va
ir padariau šitą. Tai va, čia per vieną, aišku, eina, tokia yra stangresnė, tokia nedrobinė grinai, bet tokia stangresnė medžiagėlė, stipresnė. Ir va, tiek ir išsivinėjau, tai va, čia per visą eilę gaunasi. Tai viršuje va taip va kaip ir pradėjau tą liniją ir buvau pasižymėjusi centrą ir pagal tai taip skaičiavau. Tai va tiek va ir gavau. Tai žinosiu bent jau plotis, koks tai bus aplink kiaušinį. Tai čia aplink kiaušinį gaunasi šitas darbelis. Ir tiek va pradėtukų. Taip, dabar pereisim, tą atidėsiu ir pereisim prie tų, kurie dirbau iš anksčių, prieš tai pradėtų. Na ką, tai dabar einam prie prieš tai pradėtukų. Gal aš jūs nuleisiu žemiau truputį. Tai vienas iš jų buvo Mirabilija, tai vieno iš Facebook'o lietuvių grupė esu. Ir vadinasi Mermaids of Deep Blue, gilios mėlumos undinės, tai vadinamosios. Ir pagrindė dirbau tik tai ant odos, kurie aš siuvinėju šilkiniais siūlais, pati pasirinkusi spalvas vietoj DMC ir siuvinėju per vieną. Tai vietoj normalaus vieno kryžiuko pas mane gaunasi 4. Ir parodysiu, kiek dabar yra baigta. Tai va šitiek, palyginus nemažai, tikrai jau matosi, kur esu padariusi jūs taip aplinkui apibrėžiau, kaip sakant, su kitokiais siūlais aš jos rankas. Ir po to, kai pabaigsiu pilnai išsivinėti, tada normaliais atbuliniu žingsneliu išsivinėsiu tas pats, gausis ir ant jos veido. Aš taip dariau su ja ir va taip gaunasi, taip iš arčiau pasižiūrėjus, va šitaip yra. Ir taip pat tiek aš esu turėjusi ir čia kol kas man taip keistai dar atrodo su ta tamsuma, bet man atrodo, kai prisisiūs karaliukai, gal kitaip atrodys. Tai va, taip gaunasi, pilnais kryžiukais darau per vieną langelį siūlų. Tai čia būtume mano Mirabilija ir aš dar nesu karaliukų niekur prisiuvusi jiems, tai dėl to ir taip atrodo. Padėsiu šoną. Toliau buvo siuvinėjimas šitas, 99 buteliai alaus ir aš tai ant rekomenduojamos medžiagos darau ir parodysiu. Kiek esu padarius. Tai šį mėnesį, gegužės mėnesį, išsivinėjau tik tai, va, pavyzdžiui, man atrodo, tik tai šitą butelį. Va, dabar pirma lentyna jau visa pabaigta yra, dabar čia tik tai antra yra. Ir jokio backstitch'o nieko nėra, nes per daug smulkus. Ir medžiaga yra Ale 32 Belfast. Tai va tiek va gaunasi, taip labai linksmai siuvinėjusi, taip greitai palyginus, taip po butelką, taip ir pasibaigsi siuvinėti. Toliau buvo mano kinietukas, irgi grupėje turiu, kur lyginam originalą Dimensions su kinietukais, tai niekad nebuvau pasiemusi. Tai va Joy Sunday, sniego leopardas, gepardas, kaip čia vadinasi, tai šitas yra. Ir dabar tik tai kryžiukais viskas suvienėjasi dviejais ir bus tik truputėlį bieso dadėta, ten kur siūlai ir šakos. Ir yra anatspausdintos, kaip sakant, medžiagos, tai palyginus lengva labai suvienėtis. Aš dabar dukrą esu užrašiusi į gimnastiką, tai važiuojant, tai šitą buvau pasiemusi. Tai sunku pasakyti, kur išsivinėtų, kur ne, bet taip normaliai matosi. Spalvus tai negrinai tokios, kaip aišku, originaliai bus, nes raudonos tikrai nėra. Bet tai viena akis beveik visai buvo išsivinėta. Taip truputėlį taip čia dabar palakščiau po šitą pusę. Ir iš kitos pusės va šitaip va atrodo. Tai matosi, kur neišsivinėta, tai balta. Tai va, tai po truputį šitas vyksta. Ir tai irgi vienas yra iš mano tų, kurių noriu baigti šiais metais. Toliau.
Toliau yra Heaven and Earth Designs, tai Heidas, kaip čia vadiname. Ir šitą siuvinėjau irgi sūnui. Tai va šitaip gaunasi. Aišku, spalvos grinai netokios pačios bus, kaip buvo atspausdinusi. Ir pasivinėjau tikrai palyginus nedaug, nes reikėjo, man atrodo, ar tik tai 100 kryžiukų man padaryti, irgi vienas iš tam namų darbų. Siuvinėjau ant blizgančios medžiagos ir daugiau už taip nedarysiu turbūt, jeigu reikia su kreiniku siuvinėti, geriau nesiuvinėti ant blizgančios medžiagos. Tai dabar va šitaip ir atrodo. Čia jau aš esu antrame lape. Iš viso toks o plotis gaunasi, iki čia maždaug gausis visas. Ir aš darau pusiniais per vieną ir su dviejais siūlais. Tai čia va tokia lininė medžiaga. Tai aišku, spalvos yra truputėlį ryškesnės, tokios tai violetinės, tai palyginus keista, netgi violetinės, tai nemažai yra. Bet matosi va kreinigas, tai iš čia taip truputėlį pasivinėjau čia ir čia pavariau. Ir viskas. Tai tiek nedaug, man atrodo, čia kai antras lapas pasibaigs, tai pačioje jau bus liūto nosis liktai rodytis. Tai va, nes labai daug tokio va dangaus ir bus. Taip nuobodžiau, bet nėra labai daug spalvų maišinės, iš viso 87 spalvos, bet daug bus, man atrodo, pačiame liūte. Tai va. Tai toks tai smulkus palyginus medžiagos gabaliukas, bet yra darbo, yra darbo. Toliau buvo adastro schema, irgi vieno iš grupės su, bet kažkur staiga nerandu, kur buvau visus tuos siūlus pasidėjusi. Tai šitam atsiskaitimui tik tai buvau kur ant to siūlų suskirstimo, ten kaip pako, tenais kažkiek siūlų turėjau, o visi kiti, kur buvo sudėti maišiukas, šito kažkur tai nerandu, dingo. Tai spėjau tik tai kažkur maždaug 100 tik tai kryžiukų padaryti, bet tai vis tiek, nors kiek gavosi, tai taip daugiau į čia jau variau, taip iš eilės ir einu, tai parkuoju, kaip sakant, kaip išeina, ne kad lygiai grinai, bet stengiuosi viską užpildyti. Ir buvo čia mano asmeniškai užprašyta schema iš to paveikslo ir manęs tą padarė, tai va. Tai va taip atrodo, išračiau va tas kampas, per vieną siuvinėjau ant liktais 18 aidos, taip palyginus tikrai dar nemažai liko, o va tiek va. Tai va, tai čia pats kamputis tik tai gaunasi, tai turėsiu metų metams laiko, man atrodo, nes kiek aš iš viso daug turiu tubepų, kaip čia angliškai vadina, didžiųjų labai paveikslų, bet dar noriu. Linksma, linksma. Toliau būtų mano Jurgis, kaip vadinamas, Vašingtono kelimasis per upę. Ir aš jūs siuvinėjau su 111 kitų žmogelių, pagrindė visos yra moteris. Ir aš turiu gabalėlį dangaus, irgi dalyvauju kryželis po kryželiu projekte ir reikėjo gegužės mėnesį iki birželio, iki birželio 4 dienos išsivinėti 7000 kryželių. Padariau šiaip netaip padariau, nes labai nuobodu, tai va. Čia laikau tokiam rėmę, specialiai iš Omaniko buvau nusipirkusi, užsakiusi, kad tilptų visas tas. Tai va, tai maždaug buvo padarytas tik tai vienas stulpelis truputėlį prieš tai. Tai va, pavariau iki, kur dabar, palauk, kur čia mano ada, tai yra, nes jau pradėjau, jau šiandien yra 6 birželio, tai va, pradėjau iki adatos, kur buvo. Ir tai visą šitą buvau pabaigusi, tai va mano kaip atrodytų, 30, čia yra 34 lapas ir maždaug beveik 1500 yra vienam lape tų kryželių, tai va, o iš viso bus 100 lapų ir ne visi pilni grinai, bus pačioj tenais nebus pilnas plotis jo lapo. O pačiam gale nėra ten 20 kokio 7 ir kiek ten, man atrodo, yra pačiam krašte tos linijos, tai va. Tai čia yra jau 4 eilė mano kalnasi, tai va grinai va tokio
Va. Mėlynumo pilkumo pagrindė yra. Aš turiu 8 spalvas, tai palyginus tikrai nedaug. Kitos ten turi virš 100. Tai joms, aišku, ilgiau tenais maišytis. Bet čia mano vienas tokių, kurių aš labai stengiuosi. Liko nepilni 4 metai. Vasario pabaigoje buvo 4 metai, kad likę buvo užbaigti tos projektus. Tai va, stengiuosi kuo greičiau užbaigti. Toliau būtų vėl mano heidas, vadinasi Beloved, ar kaip čia, mylimieji, mylimasis. Tai va, šitas buvau nusipirkus ir siuvinėjau ant 14 minkštos aidos. Ir pati nusidažiau tokia truputėlį tamsesnė spalva, kad nebūtų visiškai šviesi, nes čia palyginus nemažai yra tokių tamsesnių spalvų, bet yra ir aišku šviesesnių. Tai man atrodo vis tiek turėtų viskas normaliai atrodyti. Ir naudoju 4 siūlus, dėmesį aišku, 4 siūlus, nes aš darau pusinius kryželius. Ir va, dabar kaip atrodo. Viskas, visas plotis ir daėjau pagaliau iki pačio krašto. Va, matosi, kur susižymėjusi, čia jau pats kraštas yra. Ir taip va pamėtyta. Aišku, kaip sulankstai medžiagą, matosi medžiaga truputėlį per juos, bet jisai skirtas bus taip va. Va taip va, iš toliau žiūrėti. Va, mano galvytė palyginus su jo. Va, tai bus didelis ir nugrinai tikrai, man atrodo, gražiai atrodys. Viena tokia angliškai kalbanti irgi YouTube narė siuvinėja ant 25 išmeros ir pas ją daug mažesnės, tai jinai pavadino mano dydį tapestry, nu kai būdavo tie visi iškabinti pilyse, ten didieji tokie paveikslai, tai jinai taip tokį dydį mano vadina, tai taip va. Tai kažkiek irgi esu atsiskaitimuose lietuvių grupėse dariusi, tai padirbau, aišku, nelabai daug, bet buvo man jisai plius tam vienam iš namų darbų naudojau, tai padėjo. Tai va, tai čia skaitosi jau pirmos eilės galas būtų, tai gal tikiuosi, gal kaip nors šį mėnesį išeis pereiti iki visą tą užbaigti ir tada žiūrėsiu, ar man toliau eiti truputėlį pasiuvinėti. Čia tamsumą tą, nes čia maždaug va, taip va, jau yra iki nosies. Ar čia pradėti, nes aišku dabar po to čia bus maišalynė visų tų spalvų, bet labai fainai, labai paveikslas mane tikrai visą laiką užtveria tokiu, duoda tokį jausmą, kaip tik tai daugiau dar siuvinėti, daugiau labai patinka. Nenusibosti tikrai šitas. Toliau, kitą dar ėmiau. Ir vadinasi, jisai nemokamas schemos, Brooks Box, siuvinėtojo alfabetas, kaip čia skaitytųsi. Ir pradėjau ir užbaigiau vieną raidę, tai vadinasi raidė E. Tai va, ant tokios džiauble, man atrodo, darau. Tai va, šitaip dabar esu padariusi. Ir kaip aš esu sugalvojusi ant visos medžiagos, jeigu nepamenat, čia va mano tokio visą dydžio gausis, tai bus 3, po to 5, 5, 5 ir 3, man atrodo, taip gaunasi. Vienu žodžiu, viršuje ir apačioje bus 3 raidės, o toliau po 5, tai kad būtų lengviau surasti, kad nereikėtų man čia iki pat krašto eiti, tai po apačią pasivinėjau, po to galėsiu va čia dadėti vieną raidę, D, kuri bus. Ir įvairių irgi reikėjo dygsnių ir buvo gan sunku susigaudyti, nes čia ta kaip ir E raidė ir siūlas buvo pažymėtas skirtingos gabaliukai, nes čia kur va gėlytės sueina, vienai buvo sužymėta ir labai buvo, traukiau kiek galima arčiau, atrodo netgi ant ekrano kompiuterio ir vis tiek buvo sunku nustatyti, kuris spalva baigėsi, kuri prasideda, nes ten buvo skirtingų dėmesys atspalvių. Tai maždaug taip iš akies taip pavariau ir viskas. Tai va, nes tokie va sujungimai gaunasi ir neaišku, čia turi būti sujungimas ar ne, nes vis tiek raidė visa pilnai čia netgi nesusijungia.
Tai va taip, ir B raidė, tai dar trūksta sagos, nes button yra saga ir prisisiūs pačio pabaigoje turbūt kažkokią sagą. Ten paimsiu ir prisiūsiu. Tai va, tai čia būtų toks. Na ir dar vienas buvo, kurį aš irgi naudoju namų darbams visai nesenai. Tai Dvarianskaja Sabranija, tai rusų žurnale buvo, o angliškai tai kaip ir vadintųsi Summer Ball, Sandy Little Giants, o toks tai kaip ir Pride and Prejudice skaitosi. Tokie man patinka laikotarpio irgi filmai ir taip to, ir knygos, istorijos senovinė tokia. Tai va, tai šitą man reikėjo ten papildomiams taškams gauti. Ir užbaigiau, dar palikau rėmose, tai va, šitaip iš viso kol kas atrodo. Čia taip moteriškė matosi užsekta. Ir biesų irgi yra, ir išsivinėjusi biesus iki pat jos. Tai va, tas vyriškis turi visus biesus. Irgi juodą spalvą aš imu 3 juodos, 30 siulelius, o visam kitam aš naudoju 2. Odą siuvinėju per vieną, vienas per vieną, pilnas kryželis gaunasi, tai aišku ilgiau trunka, pavyzdžiui, kai man reikėjo 500 čia išsiuvinėti, tai vien va šitoje rankoje gavosi kažkur vos 300 kryželių, šitokia mažiutė gabaliukai. Aišku, biesas tikrai jos veidą paryškins ir parodys, kur akis ir taip toliau, dabar taip kažkaip keistai atrodo, pavyzdžiui, kaip ir tam vyriškiui. Tokia atrodo dėmė, o kai pridėjai biesą truputėlį, taip išlindo. Tai va, tai čia visas plotis gaunasi ir aišku, čia netgi pusės nėra, kažkur čia, man atrodo, buvo gal trečdalis. Tai palyginus dar tikrai nemažai turiu. Tai va, matot, kur ta geltonoji va, kaip tik po ją yra. Tai dar tikrai nemažai yra, ką suvinėti ir bus labai ryškiai ta 666, man atrodo, ta raudona va. Suknelė grinai. Tai va. Tai čia buvo vienas iš paskutinių mano pradėtukų. Buvo dar vienas pradėtukas, kurį pagaliau užbaigiau gegužės mėnesį. Labai buvo džiaugiausi. Ir parodysiu už sekundės. Tai jeigu žinot, patinka Mirabilijos ar stebite, tai iš ką atpažinsite. Labai ieškomas, išimtas iš spausdinimo dizainas. Siuvinėtas ant We the People medžiagos atspausdintos. Jinai baigta. Vėliavos ledė. Va, kokią dydžią gaunasi jinai. Ir ką šitą mėnesį pagrindė reikėjo man daryti, buvo aplink veidą ir tą fakelą. Visi tie karaliukai turėjo būti prisiūti. Man atrodo, tik tai tiek ir te buvo likę, liktai. Ar čia dalis buvo, paskutinės gegužės pabaigos dalis. Nes aš buvau rodžiusi 3 kartais gegužės darbelius, nes sičmenė, kad neužtruktų labai ilgai visi video. Tai viskas užbaigta, karaliukai prisiti tuo nematomu siuliuku grinai, kur yra ir čia prisiūta ant galvos, viskas liktai kol kas normaliai palyginus tilpo. Medžiaga yra 28 kaunto. Ir nugaros yra balta grinai. O čia va taip grinai, kur yra dokumentas labai senas, nepriklausomybės toks parašytas, grinai tie žodžiai va ir rašyti. Va taip atrodo. Dar apačioje noriu pridėti savo inicialus ir metus, kada buvo padaryta, nes neprisiminsiu turbūt po kažkiek tai laiko, kada čia jinai buvo sukurta. Oda aš truputį keičiau, bet aš naudoju DMC siūlus ir irgi per vieną siuvinėjau. Bet man atrodo, čia buvo gavusi pusiniais kryželiais, jeigu matosi. Va. Iškės, tai nes man, jeigu pamenat, kas stebėjo anksčiau, man labai nepatiko, kaip čia taip staigiai gavosi. Ir netgi dabar, man kažkaip tai žiūrint,
ta dalis kažkaip tai neproporcingai atrodo, kur jos čia būtų petys, čia taip storai gaunasi ir taip žemai gaunasi, nežinau, kažkaip tai atrodo neturėtų taip būti, bet gal, gal kažkas taip. Taip, gal taip nėra siaubinga, bet kažkaip čia man atrodė labai ta stora dalis gaunasi. Bet aš jau tikrai neišimsiu ir nebepedarinėsiu. Čia jau mano pati pradžia pakeitimų visokiausi buvo. Tai su ja. Bet viskas baigta, užbaigiau grinai, buvo čia tokia atminties diena. Ir vienas iš paskutinių tų pirmadienių, tai antradienį po to, pirmadienį, antradienį tada ir išsivinėjau ir užbaigiau tą dėką. Ir labai norėčiau nepriklausomybės Amerikos dienai jau būti įrėmintai, tai bus Liepos 4, tai pasistengsiu. Tai čia buvo mano darbelis ir užbaigtukas, tai vienintelis užbaigtukas gegužės mėnesį, bet jisai truko ko ne 2 metus. Tai va. Tai tiek, tai iš viso ką aš užbaigiau per gegužės mėnesį, tai vienas buteliukas buvo iš 99 tų. Antroji eilėj, po to Jurgio to užbaigiau, skaitykit, 3 lapus, vieną raidę to alfabeto ir mano ledį pilnai užbaigiau. Ką dar jums papasakoti, tai vieną dalyką tik tai buvau užsisakiusi, nusipirkusi gegužės mėnesį, kuris atėjo ir buvo mano pats pasitreikia. Pats pirmasis toksai tos dizainerės dizainas ir buvo jisai tik tai specialus skaičius išleistas. Jeigu kažko tai domėtis, niekada aš tokių dalykų nesu dar suvinėjusi, tai pagal Hands Across the Sea Samplers vadinasi ir jinai iš Anglijos ir jinai yra produkcijas daro senovinių tų išsivinėjimų. Ir šitas yra toksai speciali laida, kaip sakant, Lucy Navier, tai užtat ir parašyta, kad specialus ir limited, tai limituotas išleidimas, kažkiek ten tos knygos buvo, galim sakyti, išgraipstytos, nes čia grinai knyga yra. Jeigu jums įdomu, parašykite, aš atskirai parodysiu, kaip yra viduje, nes tikrai labai yra detaliai parodyta viskas. Ir į tai būna ir įdėta toksai ant šniūro, jinai visą laiką įdeda atskirai siūlų sąrašą. Aišku, pagrindė jinai rekomenduoja šilkinius siūlus, bet kiekvienas, man atrodo, pas mane bent jau, arba 1, 2, 3 stitch, man atrodo, kiekvienas siūlelis gaunasi ar virš 5 dolerių, kiek. Tai tikrai nemažai gaunasi, čia tu siūlo tada išeitų. Tai nežinau, dar neapsisprendžiau, ar po truputėlį taupyti, ar paprasčiausiai paimti ir dviems siūlais suvinėti. Tai va, bet kas mane sudomino šitoj knygoj, tai ne kad tu sampleriai, kad būtų, tai man kažkaip, aš nebuvau niekad suvinėjusi, bet čia yra visokiausi skirtingi suvinėjimo būdai. Pavyzdžiui, ta vien, jeigu nesat žiūrėję, tas medis, visos to šakos yra French nuts tie padaryti. Pavyzdžiui, ten tie žmogeliukai, tai būtų per vieną, kai viskas kitas yra per du. Ten žolė tenais yra vėl atskirai, vien žodžiu, kad tikrai yra, plakit per patį vidurį, tai pats didesnis toks paveikslas gaunasi, tai galima netgi matyti iš dalies įvairių siūlus, bet kas man keisčiausia, kad 12 metų mergaitė šitai yra išsivinėjusi. Na, aišku, jie tenais nuo pat mažumės, jie tam yra mokomi ir stengiasi, kad būtų parodymas, kad darbą gauti. Tai va, ir nenusprendžiu dar, ar tokią pačią medžiagą man čia imti, ar šiaip kokią panašią tenais iš kitos kompanijos, nes čia tikrai dabar medžiagų pasirinkimas tai didelis yra. Tai va, bet tikrai įdomu, nu aišku, kainuoja irgi ne kapeika, kaip sakant, bet pačioj pradžioj jinai, man netgi parodama, pačioj pradžioj yra jinai istorija apie tą mergaitę, kiek šita kurėja čia nais galėjo atrasti.
Jinai taip pat turi dabar YouTube kanalą atskirai ir pasakoja apie tos visus savo reprodukcijas, kodėl, kaip, ką ir parodo iš arčiau, papasakoja, jeigu kas nors ypatingo tokio yra. Parkman, man atrodo, pavardė. Tai va, tai prikalbėjau daug, prirodžiau daug, reikės palsėti ir angliškai tą patį įrašyti. Tai va, tai jūs pirmieji pamatysit turbūt, reikia viską dabar sudėti, suklijuoti ir klauskite, jeigu turit klausimų ir stengiuosi vis irgi Facebook'e pasirodyti, bet tikrai gegužės mėnesį buvo labai įtempta, aišku, neišmiegojau kartais, bet užtektinai, bet tikrai manęs suvinėjimo tas vabaliukas nepaleidžia, įsisiurbės kaip biesas man čia ir suvinėjai kiek tik įmanoma daugiau. Tai va, tai jeigu turi klausimų, klauskite pačioj, jeigu patiko, paspauskite like ir jeigu niekad prieš tai nebuvote pasirašę, apačioj yra čia nais dešiniam, kad paspausti subscribe tentas ir iki kito sykio. Ate.